Jeigu mes vaikštinėjame naktį gatve ir kažkoks žmogus jau iš tolo matomas, mat gatvė kyla prieš mūsų į kalną ir šviečia pilnatis, bėga mus prieš priešiais, mes nečiupsim jo, net jeigu jis silpnas ir apskūręs, net jeigu kas nors bėga jam iš paskos ir šaukia, ne, mes leisim jam bėgti toliau. Juk naktis ir mes nekalti, kad gatvė mėnulio šviesoje kyla prieš mūsų į kalną. Be to, gal tuodu laksto savo pramogai, galbūt persekioja tretįjį, gal pirmasis nekaltai persekiojamas, gal antrasis nori jį nužudyti ir mes būtume žmogžudžio bendrininkai, gal tuodu nieko nežino apie kits kitą ir kiekvienas skyrium bėga į savo lovą, gal tai lunatikai, gal pirmasis ginkluotas. O pagaliau, argi mes negalim būti pavargę, argi mes neišgėrėm tik vyno, mes džiaugiamės, kad ir antrojo jau nebematyti.